Auksinė plunksnelė. Italų pasakos motyvais. Tiesiog skrajoja. Lengviau, jūsų didenybė. Aš girdžiu jūsų batelių kaukšėjimą. Lengviau, lengviau. Jūs turite tiesiog skrajoti. Aš ir skrajoju. Jūs klystate, jūsų didenybė. Ne, aš skrajoju. Skrajoju kaip plunksnelė. Nuostabiai mūsų plunksnelė. Aš negirdžiu batelių kaukšėjimo. Jūsų didenybė, jūs niekada neskrajosite kaip plunksnelė. Ką? Kaip jūs drįstate? Lauk! Menas, kuriam aš tarnauju, man brangiau už viską. Kokia išdykėlė. Nuostabi gražuolė. Žavinga. Nustovėk. Stovėk ramiai. 1, 2. 1, 2. Aš pamėginsiu. Tai princesiai netinka. Nu, tik truputėlį. Gerai jau. Švelniau, švelniau. Ir 1. Ir... Koks siaubas! Jūsų didenybė! Jūsų didenybė! Kas čia darosi, nejaugi jūs pati pasiryžote? Tai storžievis berniūkštis. Tai tu privertei jos didenybę dirbti? Tinginy tu apsileidėlį. Nevykėlį? Tyliau. Pasitraukit. Ir apėjo. Kokia išdykėlė. Nuostabu. Berniuk, kur tu? Aš nubaustas. Mane uždarė. Dėl manęs taip. Už viską. Mergimas uždarė. O raktą spinoje paliko. Pasižiūrėkime ant šito žirgo. Negalima. Kodėl negalima? Vėl klius. Negalima. Aš esu princesė. Įsakysiu ir tau nukirs galvą.
Dar geriau. Tenai ūksminga giraitė, o iš kalnų šniokščia putojantys upeliai. Ten gyvena drąsūs ir dori medžiotojai. Jie niekada neuždaro į vienutę gerų žmonių. Ar tenai nėra rūmų damų? Nėra. Nori į žaliuosius kalnus? Noriu. Eime. Eime. Matau! Matau! Būrys! Klausyk mano komandos! Paskui mane! Pirmin! Kaip tu jį geri? Juk jis nesaldus. Saldesnių ir nebūna. Jūsų didenybė! Karalius tikrai bus laimingas, kad jo kariai tokie didvyriai. Mes suradome jūs ir išgelbėjom. Kaip tu drįsti? Tylėk. Jūsų didenybė! O sudarė! Ak, kokia išdykėlė! Bet vis tiek, tu su mumis į medžioklę nevyksi. Negalima. Ach, negalima. O, ko pageidauji, senelė? Aš ieškau karaliaus. Aš ir esu karalius. Pavalgydink, karaliau, alkaną senelę. Pamaitinkite ją virtuvėje. Prašom užeiti, senutėlė. Pipirai. Druska. Tegul paragauja senelė. Gero apetito, mieloji senelė. Valgo. Juk skanu, ar netiesa, a? Brangioji senelė, ar skaniai pavalgėte? Ačiū, mieloji, už vaišes. Aš tau atsidėkosiu. Ko tu norėtum? Aš noriu skrajoti kaip plunksnelė. Tai pavirsk auksinę plunksnelę. Su vėju pas mane atskrisi, su lietum nuo manęs nuplauksi. Puiku. Skraido kaip angelas. Kas jums?
dukra, išmokau skraidyti. Aš esu auksinė plunksnelė. Kaip tai? Tu? Jagi vėjas nuneš. Uždarykit visus langus ir duris. O vakar tai bent prisišoko mūsų karalaitė. Pašokt pašoka, o nusileist ir negali. Eik šian. Išleisk mane iš čia. Kogi jūs sėdite? Pūskite, pūskite. Ach, dukra, verčiau pašoktum. Na, aš noriu skraidyti. Pūskite į mane. Na gerai, gerai, gerai jau. Fiu. Kaip čia atsidūrei? O kas tau nutiko? Aš skraidau kaip plunksnelė. Nelaimingoji dukrelė. Ak, jeigu žinočiau, kas tave taip užbūrė. Ak. Mano dukrelė. Ak, kas tai? Berniuk. Gelbėk mane, berniuk. Ah. Su vėju pas mane atskrisi. Su lietum nuo manęs nuplauksi. Gerti. Druska. Pipirai. Tai senelės rūmai. Senelė. Senelė. Duok man valgyti. Čia visko pilna. Paragauk kaip skanu. Oi, kartu.
man valgyti. Ko ieškai šiose vietose, vaikeli? Ieškau vėjo nuneštos princesės. O jūs kas būsite? Senelė, nori iškasti vieną šaknį, bet jėgų neturiu. Leiskite, senelė, aš jums padėsiu. Matai, štai ji. Imkite, senelė. Man reikia eiti. Neskubėk. Už tavo gerą širdį dovanoju dūdelę. Jeigu ko prireiks, tik tai sušvilpk. Iš karto išsipildys 3 tavo norai. Atsimink tai. Ačiū, senelė. Noriu atsidurti ten, kur ir princesė. Kaip galėjo šitai valgyti senelė? Juk taip kartu. Oi, kaip kartu. Taip, nesaldų mergaitė. Duokite man paprasto vandens, aš nebeištversiu. Kad jos išnyktų šitos sienos. Kaip tu geri, juk jis nesaldus. Saldesnė ir nebūna. Tu jau nebe auksinė plunksnelė. Dabar žinai, kokia sūri druska, kokie kartūs pipirai. Tebūnie tau ši pasaka skaudi, bet gera pamoka. Na kągi, dūdelė gali išpildyti ir paskutinį tavo norą. Ko pageidautum? Ko mes norime? Norime, kad mūsų žirgas būtų su mumis kartu. Kur? Namo? Namo? Į rūmus? Ne. Į žaliuosius kalnus.